Pirma diena tokia gal buvo labiau įvadinė. Tokia ne pati sunkiausia treniruotė, truputį pasižaidėm, ten visokių kvadratėlių, plotas, toks futbolas, tai manau visai neblogai praėjo ši diena šios treniruotės. O atmosfera, tai manau visi susirinko po ilgo laiko į rinktinę, visi dega noru laimėti kažką, varžybas prieš škotus ten, arba draugiškas prieš Egelman, tai manau atmosfera gera komandai. Tų įvarčių tai rūbiniai dar nesupratau, kas įvyko. Kitą dieną, kai atsikėliau, irgi nesupratau, kas įvyko, ar čia tikrai aš įmušiau, bet po to pasižiūrėjau įrašą, nu, tai manau, kad čia buvo darbiniai įvarčiai ir kad atsiradau ten, kur reikėjo atsirasti. Tai jo komandos draugai aišku sveikino, vadino betoninę galvą, nes abu du įvarčius sugalvoja įmušiau ir treneris irgi pagyrė už darbą, kad atsidaviau aikštį, kad pavyko pelnyti tų ilgai lauktų įvarčių ir manau po šių įvarčių atsirado dar didesnė motyvacija dirbti toliau. Atėjo labai geras aukšto lygio strategas, kuris mus labai gerai sustiguoja, mums įneša ramybės ir matosi, kad nėra įtampos rūbiniai ir pačioj komandai ir kad visi kažkaip sulipo, susibendravo dar geriau ir ta atmosfera dabar komandai puiki. Tas savo minutės uždirbau sunkiu darbu, nes pačioj sezono pradžioj dar žaidžiau pirmoj lygoj, o po to treneris Vaidas Sabaliauskas davė man galimybę sužaisti pirmas varžybas, man atrodo, prieš Sūduvą sužaidžiau. Treneris vertino, kad neblogai sužaidžiau, toliau pradėjo leisti ir taip ir gavos, kad sunkių darbų pasiekiau, ko norėjau, o toliau tai labai toli į ateitį negalvoju. Dabar mano tikslas toliau sužaisti Europoje, gal ir praeiti kitą etapą ir užbaigti sėkmingąją lygą, o tada jau po viso to jau galvosiu, ką toliau tęsti.